Sveiki, gerbiami žiūrovai, su jumis laida Aktualioji istorija ir aš Tomas Varanauskas. Šį kartą pakalbėsime apie tai, kaip vystėsi Vokietija po Pirmojo pasaulinio karo. Kaip žinia, tuo metu buvo didžiulė krizė Vokietijoje, kuri baigėsi nacionalsocializmo iškilimu. Apie tai kalbame su Vilniaus universiteto istoriku Algiu Kasperavičiu. Labadiena. Taigi, kaip ten ta Vokietija atrodė pati labiausiai pirmajame pasaulinėme kare pralaimėjusi ir nukentėjusi valstybė? Taip, nukentėjusi gal ne tiek, kadangi jos teritorijoje nevyko mūšiai. Visi mūšiai vyko už Vokietijos ribų. Ai, tiesa, rytprūsiuose buvo teisingai, vakaruose nieko nenukentėjo. Tačiau tai nedidelė teritorija, trumpalaikis ten tie mūšiai. Rusijos kariuomenės įsiveržimas 14 metais. Na, bet patys vokiečiai, kurie ėjo kitur kariavo, tie nukentėjo. Taip, Vokietija buvo nepaprastai visuomenė sukrėsta pralaimėjimo. Nes Vokietija atrodė, kad karas galėjo būti laimėtas. Juk 17 metų pabaigoje, 18 pradžioje, tai Rusija nugalėta, vokiečių kariuomenė užima Krymą, netgi į Gruziją įžengė. Šitą vokiečių karį, ne visą Kaukazą jau užėmė, tik kai dalį juodosios jūros pakrantės Kaukazo. Faktiškai Rusija atrodo nustumta toli rytus. Beliko tik tai vakaruose laimėti, tačiau tam jau nebeužteko jėgų. Tačiau Vokietija, priešo kariuomenė nebeįžengė į Vokietiją tada. Ir plyto toksai posakis, kad Vokietija gavo peilio smūgį nugarą, kai 1918 metų lapkričio 9 prasidėjo revoliucija ir kareiviai ne fronte, o įgulos išdėstus miestuose su vėliavom, ten dažnai raudonom, ir demonstravo ir netgi nauja vyriausybė buvo sudaryta, o imperatorius Vilhelmas II pabėgo į Olandiją. Tačiau šita nauja vyriausybė būtent ir vedė taikos derybas jos atstovai, o ne karinė vadovybė. Ir buvo pasirašytos paliaubos. Tai kas ta nauja vyriausybė? Tai nauja vyriausybė sudarė socialdemokratai. Socialdemokratai Vokietijoje tai buvo įtakinga partija. Tačiau gana nuosaikėjau tuo metu, ji rėmė savo šalies karinės pastangas, tačiau pasisakė prieš pernelyg grobikiškus siekius užgrobti naujų teritorijų ir taip toliau. Ir ši, Kaizerio imperatoriaus Vilhelmo II autoritetas buvo visiškai pakirstas, po to, kai jis pabėgo į neutralią Olandiją, ir šalyje buvo paskelbta respublika, tačiau ta respublika neturėjo didelio palaikymo žymios vokiečių tautos dalies. Ir būtent ta respublika kapituliavo. Taip, ji kapituliavo, tai kadangi jau nauja tik sudaryta respublikinė valdžia, lapkričio 11 dieną pasirašė paliaubas, kurios 18 metų, kurios taip ir pripažįstamos, Pirmojo pasaulinio arba didžiojo karo pabaiga. Na, o taip tarsi joms užkraunama, tai naujai valdžiai, užkraunama atsakomybė už tą pasidavimą nugalėtojų maloniai. Nors kariauti Vokietija jau nebegalėjo. Generolas Ludendorfas, žymus karo vadas ir turėjęs didelius įgaliojimus kartu su Hindenburgu, ne tik tai karinėje srityje, jau spalio mėnesį pareiškė, kad ne viešai be abejo, bet aukščiausiam politikam civiliams, kad karas pralaimėtas. Vokietija nebegali ne tik laimėti karo, bet ir sudaryti kompromisinės taikos. Bet ar jie nepaskubėjo? Taip gerai sekėsi rytuose, na, kažkokios nesėkmės vakaruose, bet net neišbandė, nepabandė ilgiau priešintis. Vokietija dar buvo tai, kad vokiečiai beveik badavo.
tas žiaurus režimas okupacinis Lietuvoje buvo, turėjo eilę priežasčių, tačiau viena iš jų buvo, kad pačioj Vokietijoje trūko maisto ir stengiasi, maisto žaliavų stengiasi, kiek galima išplėšti, išsirpti iš tų, net pradžioje nedidelių okupuotų teritorijų. O Vokietija kodėl padavo? Todėl, kad iš jūros blokuojama anglų laivyno, negalėjo atsivežti iš užjūrių jokių nei žaliavų, nei maisto produktų. Reikėjo išlaikyti milžinišką armiją, maitinti ją, pusbadžių ar badaujančią nelaikysi, nebe tie laikai. O šitą pačioje šalyje išsekimas, nusivylimas ir jau matėsi, kad vis tiek baigsis tuo, kuo baigėsi ir kaip toks posakis, geriau baisus galas, negu baisuma be galo. Na kągi, ir Respublika, pabėgo imperatorius buvo nuverstos ir kitos vokiečių dinastijos. Bet tas revoliucija kilo būtent dėl to bado? Kaip, ne, jį kilo, kaip saka, stichiškai, nieks nebuvo vadovo kokio nors. Bet ir badas, pusbadis gyvenimas, tai nebuvo, kad masiškai mirdavo badu, ne. Bet jau ne pirmus metus pusbadžių gyveno žymi gyventojų dalis. Maisto trūko, kaip rašoma iš Lietuvos, kai siūsdavo siuntinius į Vokietiją vokiečių valdininkai ir aukštesnio ir žemesnio rango iš okupuotos Lietuvos teritorijos, bet tos okupuotos žemės jie turėjo mažai antro pasaulinio karo metais, tai beveik visą Europą. Ir tad, išsekimas, beprasmiškumas šito karo, jau matys, kad jo laimėti nebegalima. Tas puikiai suprato ir karinė vadovybė, tačiau jie kaip tik tai, jeigu taip įsireiškia nelabai gražiai, pakišo šitą užduotį pasirašyti paliaubas civiliniams vyriausybės atstovams. Bet būtent tiems, kurie nuvertė imperatorių. Taip, jie nedalyvavo nuvertime tie, kurie pasirašė, bet jie buvo tos naujos vyriausybės deleguoti ir jie nepriklausė tai jau kompanijai imperatoriaus ir kitų. Bet kaip čia taip pati revoliucija, imperatoriaus nuvertimas, dėl ko jį kilo? Vis tiek taip staiga ėmė ir dar karinė vadovybė, aš sutinku, galėjo suprasti, kad jie padėtis sunkiai, bet ar tai visuomenė tas? Visuomenė dar labiau, jeigu galbūt nesuprato tais strateginiais kitais ten parametrais, tačiau matė, kad gyvenimas vis sunkėja, nieko ateityje, priešas artėja prie Vokietijos sienų, tenka trauktis iš beveik 4 metus išlaikytų okupuotomis Prancūzijos pakraščių ir Belgijos. Ir pagaliau išsekimas, kiek tai Rusijoje kokia sukėlė chaosą. Vokietijoje tokio chaoso nebuvo. Čia nebėgo kareivi masiškai ir neplėšė nedaužiai gėrimų parduotuvių ir bravorų Rusijoje ir šitas dėsi. Čia traukėsi tvarkingai, bet kariuomenė jau negalima buvo pasiūsti iš fronto slopinti tiems veiksmams. O be to sudaryta nauja vyriausybė, gavusi kario aukščiausios karinės vadovybės paramą, šalyje sugebėjo palaikyti šiokią tokią tvarką, bet Vokietija keletą metų pergyveno konvulsijas pro komunistų mėginimus paimti valdžią ir taip pat įvairių nacionalistinių kariškių sąmokslus, nekalbant jau apie 23 metų Hitlerio bandymą užgrobti valdžią, kuris galėjo pasilikti mažareikšmę epizodų, jeigu ne įvykiai po 10 metų, kada jis iš tikrųjų paimė valdžią. Taip, buvo tokia sumaištis. Sumaištis. Na ir kaip ten, prie viso to prisidėjo Versalio taikos sąlygos? Versalio taikos sutartis Vokietijoje buvo, kaip sako, neužgienti žaizda. Jau minėjome praeitą kartą apie tai, kad Vokietija tarsi buvo perskirta į dvi dalis. Didelį nepasitenkinimą kėlė taip pat kai kurių teritorijų prijungimas prie Lenkijos, tai aukštutinės Silezijos dalies ir Poznanės krašto.
Tačiau svarbiausia buvo, kad šitas vadinamasis, vokiečių vadinamas koridoriumi ir Gdansko, aišku, tada visi vadino Dancigų, atskirimas. Kiti su Elzaso perdavimu Vokietijai čia tokiu, galima sakyti, nenorom susitaikė, tačiau su tuo nenorėjo sutikti. Bet to po karo, po šito įtempimo 4 metų, nu, pirmaisiais gal mažai jautis 14-ais, bet vėliau, kad ir karas baigėsi, tačiau, kaip žinoma, kad kartai žmonės, kaip sakant, perplaukė upę plačią ir kurio šaltas vanduo miršta ant kranto. Tai čia, galima sakyti, jautėsi dar baisiau dauguma žmonių negu karo metais. Milžiniškos aukos sudėtos, išgyvenimo sunkumai civilių žmonių ir viskas, kaip sakant, prarasta. Nieko iš to nepasiekta, nors pergalė, atrodo, keletą kartų buvo arti. Dar vienas dalykas, šalia teritorinių praradimų, Versalio taikos sutartis pasirašyta 19 metų, birželio 28 dieną, numatė, kad Vokietija sumokės didelės reparacijas, tai yra karo nuostolių atlyginimas, nes Versalio taikos sutartyje ji buvo pavadinta karo kaltininkė, tik tai Vokietija. Ir nustatyta suma, tada nebuvo nustatyta suma, nustatyta vėliau milžiniška suma, 132 milijardai aukso markių. Kas čia turime galvoje aukso markių? Iki pirmo pasaulinio karo valiuta visur buvo padengta auksu ir netgi dažnai galima buvo keisti popierinės banknotus į auksą. Tai suprantama, šit lygiavertė tai sumai 132 milijardų aukso markių, kokie jis ten mokės, tai jau nebesvarbu, bet lygiavertė tai buvo nežmoniškai didelė suma ir jos Vokietija pareiškė, kad vis tiek jį negalės išmokėti, taip beje ir įvyko. Tačiau šitas reparacijų reikalavimas, ne mažiau negu tie teritoriniai praradimai, kėlė vokiečių nepasitenkinimą, nu ir savotišką įneršį prieš valstybės nugalėtojas ir sieki, ar įsisamoninta, ar galbūt ir nelabai įsisamoninti, revanšo. Ar bendalį jis sumokėjo tos tų reparacijų? Sumokėjo nedidelę dalį, nes 23 metais, 22 pabaigoje atsakė mokėti, tai yra nutraukė mokėjimus. Prancūzija užėmė su Belgijos pagalba, bet Belgijos vaidmuo ten buvo menkas. Pagrindinį Vokietijos sunkiosios pramonės metalurgijos, mašinų gamybos ir anglės kasimo centrą, nu, tokį regioną Rūros rytį, prieino baseinę. Ir paskui privedė prie Vokietiją, tai prie fantastinės infliacijos. Infliacija reiškinį žmonės žino ir Lietuvoje dabar. Tačiau tai, nu, kaip sakant, nelabai ten visuomenėje kreipia dėmesį. Tuo tarpu Vokietijoje gaudavosi taip, kad vienas doleris, kai nu, pradėjo iš pradžių tūkstančiais, paskui jau milijonais ir galų gale milijardais markių vertės. Tokia bebuvo vokiečių valiuta markė, kad ji jos vertė jau tapo mikroskopinė, lyginant su tvirtomis kai kurių kitų didžiųjų valstybių valiutomis. Ir tai privedė prie dar didesnio skurdo, kuri nemažai nuskurdo ir karo metais, ir pirmaisiais pokario metais. 23 metais Vokietijoje iš vienos pusės atrodė, kad gali kilti komunistinė revoliucija, iš kitos valdžia bandė užgrobti kraštutiniai ekstremistai, vadinamoji nacionalsocialistinė darbininkų partija, vadovaujama vėliau pasaulyje pagarsėjusio Adolfo Hitlerio. Šis maištas jo 23 metų lapkričio pradžioje Münchene buvo išvaikytas, ten 9 ar 13 žuvo,
Hitleris pats atsidūrė kalėjime, tačiau jam kaip tas kaip tik tai padėjo vėliau siekti valdžios jau nebe perversmo keliu. Taigi, bet po viso šito Vokietija formaliai ir praktiškai, reikia manyti, egzistavo kaip demokratinė respublika. Taip, reikia pasakyti, kad kartais vadinam Veimaro respubliką. Iš kur tas pavadinimas? 1919 metų tai buvo išrinktas steigiamasis susirinkimas, kuris turėjo paruošti naują konstituciją Vokietijos Respublikos. Iki tol, suprantama, tokios konstitucijos nebuvo, nes Vokietija ir nebuvo respublika. Na ir jis posėdžiavo ne Berlyne, valstybės sostinėje, o nedidelėme, bet garsiame savo kultūros paminklais ir tuo, kad ten gyveno ilgą laiką 19 amžiaus pradžioje žymus vokiečių poetai ir prozininkai Šileris ir Getė. Veimaro mieste posėdžiavo tas susirinkimas ir paruošė labai demokratinę konstituciją. Na ir šik pagal šitą konstituciją dažnai buvo vadinama Veimaro Respublika. Tai nebuvo oficialus pavadinimas, be abejo. Tačiau labai paplitęs ir spaudoje to laiko, ir vėliau istorinėje, ir ne tik istorinėje literatūroje. Taigi Veimaro Respublika, iš tikrųjų, buvo Vokietijos Respublika. Vokietijos Respublika. Taigi, jis saugojo federacinę struktūrą. Valstybės pavadinime nebuvo žodžio Respublika. Vokiečių reichas, prieš tai buvo irgi Vokiečių reichas. Kartais šitas pavadinimas verčiamas nelabai vykusiai kaip imperija. Lietuviškai jis atitikmens kaip ir neturi. Nu, Vokiečių valstybė, bet reichas, turima galvoje, didelė valstybė, did valstybė. Pavyzdžiui, Prancūzijos pavadinimas yra Frank Reich, nors ten senai nebėra nei karaliaus, nei imperatoriaus. O pavyzdžiui, nu, Lietuvos niekaip nevadinasi lietuviškas reichas šita. Kartais ta žodis reichas tapatinama su nacistinė Vokietija, kuri vadinos trečioji reichų, tačiau jis atsirado prieš tūkstantį metų galvo, ne nacių galvotas. Vokiečių reichas, vokiečių valstybė, tai verčiant taip, jeigu nesistengiant įdėti did valstybė, vokiečių valstybė. Žodžio respublika nebuvo, bet visa konstitucija buvo respublikinė ir kalbama, kad prezidentas, parlamentas ir taip reichstagas, Reichsratas ir taip toliau, ir taip toliau. Konstitucija numatė labai plačias politinės teisės ir kartu socialinės teisės, nes Vokietijoje didžiausia partija, įtakinga partija, buvo socialdemokratai, o Vokietija išsivysčiusi pramoninė šalis, turėjusi gausiai darbininkų, didžiųjų fabrikų, profsąjungas ir taip toliau. Tai Gertas Reichas išsaugojo savo tokią federacinę struktūrą. Taip, išsaugojo federacinę struktūrą, buvusios kunigaikštystės, karalystės, kai kurios ten grafistė buvo pora, liko visos jos, turėdamos autonomiją, pradėtos vadinti žemėmis arba kraštais landais. Na, dabar Vokietija irgi tą pačią struktūrą turi, gal ten kitos turbūt ribos, bet... Ribos kitos, atrodo, kad visiškai atitinka, tai Bavarijos ir Viurtembergo dviejų. Taip. Bet dabar vadinasi Bundesrepublik, jau šiuo metu turi taip, tą vodį Respubliką vadinį. Taip, yra taip nuo 49 metų, kad buvo įkurta. Tiesa, rytų Vokietija buvo įkurta... Kita respublika vadinosi Vokietijos demokratinė. Nu, ten demokratijos nebuvo daug, bet kadangi yra Kongo demokratinė respublika, tai kągi. Šita taip, čia jau yra žodis respublika, o ten buvo Deutsche Reich. Tačiau tai nieko nekeitė iš esmės. Tai buvo respublika su plačios pilietinės, politinės teisės ir socialinės. Tačiau šitą respubliką nelabai patiko karininkijai, kuri tiesa nebuvo jos daug, nes Vokietijos ginklavimas buvo pribotas ir kariuomenė nedidelė palikta, teisė turėti tik nedidelę kariuomenę, visokių smulkmeniškų apribojimų, kas irgi kėlė nepasitenkinimą šalyje, kur buvo tiesiog kultas kariuomenės,
karininkų ir taip garbinga laikoma užsiėmimas karinės tarnybos, karta iš kartos aristokratiškų šeimų perimdavo tėvų tradicijas, tarnaudavo kariuomenį ir taip toliau. Nu ir šita respublika atrodė kažkokia laikina, ne, vokiečiams netinkama valdymo forma. Vieni siekė atkurti monarchiją, tačiau tas gėdingas Vilhelmo antrojo pabėgimas nu, mažino Hohenzollern dinastijos autoritetą. Ir netgi kai 1925 metais visuotiniais rinkimais prezidentu buvo išrinktas buvęs karvedys vokiečių karo metais feldmaršalas Hindenburgas, tai irgi jisai nedėjo pastangų, kad kaip nors priartinti monarchijos atkūrimą. Nu tiesa, kaip rašo, kad jam patiko būti prezidentu, jeigu jau atkursi monarchiją, tai nebebūsi prezidentu, bet čia jau tokia. Tai Hindenburgas ir prie Hitlerio buvo prezidentas. Taip, prie Hitlerio, tik jau jisai buvo pagyvenęs, gimęs 1847 metais ir jau, nu, be abejo, kartais kiti ir 85 metų išlaiko dar ir fizinį ir protinį, kaip sakant, tokį žvalumą, bet jis jau, nu, negalima sakyti, kad Alzheimerio būsenoje buvo ligos, bet jau nebelabai orientavosi ir nuo sveikatos. 24 metais mirė, ja, tuo pačiu Hitleris panaikino prezidento postą, nu, bet čia jau kita. Taip, tai ar galima sakyti, kad kancleris buvo svarbesnė pareigybė negu prezidentas. Taip, reiškia Vokietija, beje, vokiška tradicija, kad vyriausybės vadovas buvo kancleris. Dabar kancleris imperijoje šitoje Vokietijos, sukurtoje 71 metais, nebuvo atsakingas parlamentui. Čia be abejo buvo atsakingas Vokietijos reicho kancleris, turėjo didelius įgaliojimus, tačiau didelius įgaliojimus turėjo ir prezidentas. Prezidentas buvo renkamas visuotiniu balsavimu 7 metams. Pirmoji prezidentu buvo išrinktas socialdemokratas Ebertas, bet jis 25 metais mirė, nu, kaip sako, nebaigęs kadencijos ir tais pat metais prezidentu buvo išrinktas Hindenburgas. Karo metais paskelbtas didžių karvedžių, nu, šiek tiek tai buvo perdėta, gerokai perdėta, tačiau jo išrinkimas rodė, kokios yra Vokietijos stiprios, jeigu taip galima sakyti, ir nacionalistinės, ir revanšistinės nuotaikos. Juk jis savočiškai buvo atsakingas už Vokietijos pralaimėjimą. Ir vis tiek jo karo nuopelnai, kurie galų gale pasirodė beverčiai, nes Vokietija tiek pralaimėjo, nu, buvo, tai vokiečių tauta, palyginti nedidelė daugumą, vis dėlto nubalsavo už jo išrinkimą prezidentą. Antrą kartą išrinktas buvo prezidentas 1923 metais, bet tada jau silpno sveikatos ir taip sakant, vėl paskyrė Hitlerį kancleriu 33-ais, sutinkamai su visom konstitucijos procedūrom, tą reikia irgi pabrėžti. Na ir gerai, tai gal tada reikėtų pasakyti, kodėl Hitleriui susidarė sąlygos ateiti į valdžią, jis atėjo demokratiškai. Demokratiškai, tas tai jau negalima neigti. Nu kaip, čia kartais sakoma, štai va, žiūrėkit, pas mus Smetona nedemokratiškai atėjo valdžia, koks blogas, o Hitleris tada išeitų geras. Čia šitų dviejų asmenybių niekad negalima lyginti. Hitleris yra vienas baisiausių žmonijos istorijos nusikaltelių. Bet demokratiškai atėjo valdžia, procedūriškai viskas. Taip, procedūriškai, visos demokratinės procedūros buvo išlaikytos. Reiškia taip, šit čia turi įtakos, galima sakyti, du veiksniai. Jeigu taip jau suvesti, pralaimėtas karas, Versalio sutartis, sunkios taikos sąlygos, teritoriniai praradimai, kolonijų praradimas, nors tai vokiečių daugumai tas kolonijos nebuvo svarbios. Taip pat milžiniškos reparacijos ir dar įžeidimas, tarsi, kad kariuomenės Vokietija gali turėti tik labai nedidelį skaičių, neleidžiama turėti tankų, lėktuvų, vandeninių laivų.
ir kiti apribojimai. Tačiau dar vienas papildomas momentas, pasaulyje prasidėjusi 29 metų pabaigoje, didžioji ekonominė krizė, kuri 29-ais gal dar ir nepalėtė Vokietijos ten kelime, tačiau 30-ais ji jau užgriuvo Vokietiją ir padėtis 31-ais, 32-ais metais buvo baisi bedarbių, apie 6 milijonai, daugelis pramonės įmonė nedirba, arba dirba labai trumpą laiką, ten keletą dienų į mėnesį, nu, jeigu tokia, tai manoma, kai kur neištisinė procesas gamybinis, skurdas, nepakankamos lėšos skiriamos pašalpoms, nu, ir visiškas nusivylimas, kad valdžia nieko nebegali padaryti šitos krizės atžvilgių. Tiesa, krizės metu buvo nutrauktas reparacijų mokėjimas, o pagaliau 32 metais, dar iki Hitlerio atėjimo valdžion, buvo pasirašytas sustarimas, kad turi dar Vokietija per kitam laiką išmokėti 4 milijardus dolerių, nu, per metus ten ir gal ir kitą valiutą, ir su reparacijom bus pabaigta. Nu, nacistai Hitleris nebemokėjo nieko, ir reparacijų klausimas tuo pasibaigė. Tačiau šitas Vokietijoje toks iš vienos pusės nusivylimas, iš kitos įniršys ir siekis pakeista padėti, todėl kad Vokietija kultūrinė atžvilgių buvo viena labiausiai išsivysčiusių pasaulio šalių, galbūt labiausiai mokslo atžvilgių pirmavo pasaulyje tada. Knygų leidyba, nu tai žinoma, čia daugelį nerūpėjo ta knygų leidyba vokiečių. Kartu mokslus pramonė, jos lygis galbūt buvo aukščiausias pasaulyje, nors produkcijų apimtimi gamybos pirmavo Jungtinės Amerikos valstijos. Toliau, karinės tradicijos, viskas, karas tarsi laimėtas, o ta tokia valdžia respublikos, kurioje keičiasi vyriausybės, rinkimai, tenai vėl dar, nu, kažkas tarsi pereinamas laikotarpis, kur turi baigtis šitas, ypač ir tokioje krizės aplinkoje, buvo laukiama ateinant tarsi mesijo, nu, vadino ne mesijo, bet naujo Cezario pasirodymą. Nu, tas Cezaris buvo pačioj vyriausybėj, pačioj Vokietijoje, atsiprašau, ir rinkimuose pirmą kartą 30-ais metais, kurios beje visiškai beveik be jokio reikalo buvo paskelbti iš ankstiniai rinkimai, Hitlerio partija gavo 6 400 000 balsų. O reikia pasakyti, kad tada Vokietijoje rinkimuose dalyvaudavo nemažiau 80% gyventojų. Buvo pilietiškai aktyvus. Pilietiškai aktyvus. Tiesa, Lietuvoje dabar sako, kad jei žmonės neina balsuoti, jiems labai gerai. Nu, gal ir tikrai labai gerai, bet Vokietijoje matyt nebuvo labai gerai. Aišku, tai yra nesąmonė, tai pilietinio aktyvumo nebuvimas tikrai nerodo, kad gerai gyventi, nors gali ir taip kartais būti. Taigi, tai Hitleris buvo kalėjime pasėdėjęs žmogus. Trumpai, ir kaip tik tai teismas jį išgarsino Vokietiją. Iki tol mažai žinomas teismas jam buvo palankus, nuteistas trumpam laikui, beveik 2 metai, paleistas po gero pusmečio, bet ten jis sukūrė savo tą veikalą, ne vienas padedant ten keliems padėjams, bet vis dėlto idėjos tai jo tokios, Mein Kampf, mano kova. Nu ir ten ne tik tai siekis revanšo, bet nacionalizmas ir rasizmas ir kraštutinis nispriešiškumas žydams, kitaip tariant, antisemitizmas. Ir socializmas, nes oficialiai jo partijos nacionalų socialistų. Nacionalų socializmą, tačiau socializmą jis suprato kitaip, socializmas reikalingas tik tai vokiečiams ir toksai, kaip jis jį suprato. Vokiečiai, jo nuomonė, tauta pati
pati gabiausia, pati kultūringiausia. Ir jei tai čia galima tą pagrįsti, nebūnant ir nacionalistų gal ypatingų, tačiau jis skelbė, kad jie turi valdyti Europos tautas, kurios yra žemesnės už vokiečius. Vienos tik truputį žemesnės, o kitos tai tinka tik tai būti darbo jėga. O jeigu jau kalbėti apie žydus, tai siekis jo buvo įstumti juos visiškai iš Vokietijos, paskui iš Europos ir kas privedė prie masinių žudinių. Taip, bet čia jau, sakykime, vėliau. Dabar reikėtų pasakyti, kad vokiečių kalboje nėra tokios skirties kaip lietuvių, kad tauta ir liaudis. Aš tai socialistai už liaudį, ten kiti ten už tautą. Vokiečių kalba yra tai folk. Folk, taip. Ir jis, folk buvo aukščiausia tokia savo nacionalsocialistams ir paskui komunistams. Taip, kita tauta. Ir viskas tautai. Tačiau, aiškiai, šitas programa jo nenumatė daugelio tokių socialistinių priemonių, kaip pramonės nacionalizacija, tenai, privatinės nusavybės naikinimas, gal ir palaipsnis ir taip toliau. Tačiau šita politika nacistų socialinė pasirodė labai efektyvi. Tai faktas, kuri galbūt tarybiniais laikais tenai gal ir paminėdavo kokiose monografijose, gal ir plačiai paminėdavo, tačiau niekada neišeidavo į viešą erdvę ir vadovėliuose nebuvo rašoma. Iš tikrųjų, per trumpą laiką likvidavo nedarbą, dažnai nepaprastai buvo išvystyta, taip vadinam, viešieji darbai, kurios taip pat krizės metais daugelyje pasaulio valstybių plėtė ir, sakysime, Franklinas Rooseveltas, prezidentas Jungtinių Amerikos valstijų. Dabar, kaip žinoma, Lietuva aiškinama, kad negalima, nes žmonėm tokiem viešiem darbam, nes tai trukdy konkurencijos principai pažeidžiam, tai kažkoks absurdas. O čia reiškia, kad užuot tie gavę pašalpas vien tik tai, kad ir mažas, ir nieko neveikia, buvo panaudojami įvairiem aplinkos tvarkymui, ten kelių tiesimui, pagal medžių sodinimui ir taip toliau, ir taip toliau. Pradžioj šitas, o vėliau jau 36-ais ir 37-ais metais Vokietijai beveik neliko bedarbio. Taigi, čia tokia, ne socialinės programas jį vykdė, kaip ir priklauso socialistams. Taip, šita, bet tai socializmas tai labai specifinis. Taip, šalia atmeštas rasizmu ir kad tinka tik vokiečiams. Bet taip, sakykime, jie vadina rodaisis pagal marškinius, bet vėliava tai buvo raudona visgi. Raudona vėliava ir jie baltam fone svastika. Taip, ir gegužės pirmoji buvo viena iš svarbiausių švenčių. Naciai įvedė pirmą kartą 33 metais gegužės. Gegužės pirmą buvo paskelbta švedarbo šventė. Žodžiu, susidėjo tokios dvi ideologijos, socializmas ir nacionalizmas. Nacionalizmas kraštutinis. Taip. Socializmas, jeigu tai šiuo atveju galima, nusaikus. Tai vat taip gavosi. Bet tik vokiečiam taikomas, kitoms tautoms jie nenorėjo tokio socializmo. Taigi, bet šiaip apie visą tai reikėtų kalbėti atskiroje laidoje, o dabar suprantam, kad susidarė tokios sąlygos, kad tiesiog galėjo demokratiniu būdu, nedemokratinės jėgos ateiti į valdžią. Šią kartą laidą baigiame ir atsisveikiname iki kito karto.